Pone Nušauskinė pranešė, kad jos vyras jai perdoda valstybės paslaptis. <laughs> Na, yeah, ta nu, ten... nu, prasme, Amerikos žvalgyba, Britų žvalgyba turėjo <laughs> įsidėmusi klausyti ponios Lino Sanušauskienės interviu. Na, yeah, kad ponas Sanušauskas, jisai kartais su dievais pasišneka, tai čia nieko nepadarysi, nes, tarp kitko, aišku, čia ir yra, yra Nušauskienės protelis atitinkamas, kad jinai išplėpėjo tokį dalyką, nes, pavyzdžiui, ponė Zelenska, tai jinai labai paprastai pasakė, kad jinai, nors, kaip sakoma, Zelenskis tą informaciją valdė, kad... Rusai pradės, pradės karą ir konkrečiai išinojo, kada. Zelenska, nu, pone Zelenska nežinojo, nu, pone Anušauskį nežinojo. Pone Anušauskį, ne čia, tas, kas, ne, kas ne, nežinote, ta pranešė per kažkokį tai bulivarinį laidelę, pasi, pasigyrė, kad Anušauskas, jei dar prieš dvi savaitės, iki karo pradžios, pranešė, kad čia bus rimtų reikalų, kad prieisi iki karinių nu, veiksmų. Karinių veiksmų, taip, kad tiesiog tiesi išviesiai jinai pasakė, nu, kad tai aišku, užsienio žvalgybos tą informaciją turėjo, Anušauskas ir dalyvauti. Nušauskas yra. Gal ir tu, gal megamai, ką gali išnaudoti. Bet Nušauskas jisai toks. Jisai toks yra, aš dar galiu pasakyti, rėmdamasis ponu Nušausku, mėgokit ramiai. Žinai kodėl? Kad minimum vieno mėnesį karo nebus Lietuvoje. Toliau nežinau. O kodėl aš tai tą sakau, kuo rėmdamasis? Nu, jisai pasakė, jis pasakė labai paprastai, kai iškylo tas skandalas, kurisai... Iždavė Lietuvos pozicijas, išdavė ir prezidentas tai vardijo dėl brigados vokiečių. Taip. Tai kai jau net ir savi, ir ponas Kaščiūnas, nacionalinio saugumo komiteto pirmininkas, jau jam sako, nu palauk, nu ką tu darai, taigi valstybės pozicija yra kitokia. Ten atvažiavo Lambrecht, Vokietijos gynybos ministrė ir jis sakė, jam pasakė, nu. Galbūt, gal 10 metų, yra, yra, yra galimybė. Jo, per, yra galimybė, per, per, kad per daug per daug per daug. Ir tada Danšauskas nu, sako, ne, taigi sako vyrai, tiesiog, viskas tvarkoja, sako. Žvalgyba. Prieš mėnesį pasako, kad bus karas. Tai dešimt dienų yra pagrindimas terminas ateiti vokiečiam. Nu tai jeigu vokiečiai dar neina, tai aiškiai švalgyba dar nepasakė. Taip, kad sakau, mėnesį karo nebus, būkim ramus. O tu dabar pagalvoji, ar vokiečiai žinodami, kad bus karas ateis? ateis. Taip pat aš neatsakiau dėl... labiau. Ne, nu, bet tai išneka tai tokias nesąmonės. Nu. Bet kai šitos visus ginčus, kada pavyzdžiui. Va tą ginčelį e, dėl, dėl to seksizmo. Kai buvo viskas dėl tos brigados, dėl Lietuvos gynybos, dėl NATO per to straišnio pavirsta e, e, ginčų važtosios etos apie seksizmą. Nu, Na, nu, tai kvailesnės, na, mes tai, per kitą aš... seimo pirmininkės neturėjom. Nu, Bandydamas įsijungti tas. YouTube, e, prieš tai įsijungė televizorius pas mane, Jis tiek paskui tik tai perėnė į YouTube e televizorių. Tai už, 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 kaip tik pataikiau ant Vokietijos ambasadorius interviu. Tai stovėjo prie ambasados ir davė interviu. Tai, na, aš tokio, tokio pikto žmogaus ir su tokiu, taip piktai šnekančio, kad... Galvokit, ką kalbat ir kai jo ten žurnalistai klausia, ką jūs galite pakomentuoti, kad aš, sako, lietuvos politikų vidaus tarpusaverėtė, nu nekomentuosiu. Ir kad tai laiko kaip įžeidimą Vokietijai tokias kalbas. Na nu, tai, nu, va tokie, tokie mūsų užsienio politika. Ambasadoris tiesiai atvirų tekstų pasako, kad toki, tokias kalbas jis laiko kaip valstybės įžeidimą. Iž, iž, tai, na, nu, čia mūsų sąjungininkai. Mes juos įžeidinėjom. Nu, tai mes ne pirmą, kad mes juos nu, visą taip, laiką kvailiais, kaltinam visais dalykais. Labiausiai man patinka graudu klausytis. Nuo šitam kontekste visų Glenkorų ir visokių kitokių sėčių, Orient Security sėdinčių įgnytyje e, ir tvarkančių jo tas akcijas, ir, tos, tas akcijas, kurios ir diktuoja didelės kainas. Būtent taip, tas taip, akcijas, taip. E, privatizuojamas akcijas. Tai šitam kontekste, kada jie Vokietijai aiškina, kokie jie susisėję su Rusija. Va čia jau, kaip sako vaikai, juokėsi puodas, kad ką atvyks juodas. Katilas tai čia, bet tai kalbant apie nušauską, mes jo galimybių nenuvertinkime. Kai aš galvoju apie nušauską, aš visą laiką, man akise tą knygelę, kurią iš Nacionalinės bibliotekos buvo atsinešęs Valdas Vasiliauskas, kuriame jisai 88 metais pradėjo rašyti ir surinko. Duomenis apie partizanų Lietuvos bandytų padarytą žalą stribams kurie ten ir įvardinti kaip liaudės gynėjai. Oppartizavimą. Ir Rusija visus duomenis susirinko veikiančioje KGB. Tai yra jam visiškai slapta KGB informacija, 88 metais. Jam buvo leista ją disponuoti. Tai va čia yra Nušauskas, kuriam dabar yra patikėta mūsų gynyba. Ir jisai kaip lygiai kaip von der Leyen tais laikais, kada buvo Merkel. Jisai nieko nedaro, kad šalis būtų abinta, nes suvalku koridorius, tebėra, iš Lietuvos pusės mes važiuojam va tokiu daiktu, kur jau Lenkai pastatė už specialiaigi, fulmavau, parodžiau mūsų žiūrovai, akili matė, taip, kaip atrodo suvalkalų koridorius iš Lenkijos pusės ir kaip jisai toksai va, suklaidinsime, tavo kėtysai vis tiek nesuras nei rūplas, nei nieko. Jau taip pavarysim, kad jau visai nu, ten iš tikrųjų galima pasiklyst. Tai va, tai, tai va čia yra, yra nušauskų lovos reikalai. Tai aš manau, kad nušauskas durnių vaidina, Uh, o, ne, o ne yra juo. Uh, jo tas ten ta užauskė, ne, tai jis ten, moteris, ejo ir, ir matyt, kiek jam tek tai sveikata leis jisai tą daryti. Uh, tai tas nėra kažkokias tai stabuklas, bet uh, jisai nėra, nėra toks liurbis, kokiu dedas. Panašu į tai. Ja, ir jam auginami tie reitingai ne veltui, nes jau, kadangi senelis diktuoja ir kas bus partijos lyderis, kad čia bus ta mergelė, iš kuriai vadovauja frakcijai dabar. Dar viena augintinė Landsbergio, tai Landsbergis. Taigi, jeigu jinai bus labai gerai, nu, tai greičiau progresyvus. Aš, stu... aš, man... aš irgi manyčiau, kad tai labai geras sprendimas. Ir labai ar naujiena, jeigu jinai žino. Jeigu Radvėlė Murkūnai, Mikulėnė, bus paskirta senelio į viršininkus, tai čia yra tas. Nu, o, <laughs> o kalbant apie Anušauską, tai aš pasakysiu taip. I... Landsbergis senatvai, senasis Landsbergis, jisai pasidar ypač įžūlus. Ir jau keli metai visi tie kagebistai, išaiškinti kagebistai, išaiškinti kagebistai, kurie atlikinėjo užduotis sąjudžio laikais, duogiant tai juozai, čekuolis, jisai juos ant šakiu keliai viršų. Jisai juos stumia, jie vaikšto greta, jie įvardinami kaip bendražygiai. Tai Anušausko pasirinkimas manęs nekiek nestebina. Šiuo atveju, jeigu jisai dabar jisai keliamas ant šakiu ir daromas kandidatui prezidentus, kaip ir Grybauskaitė. Ir, ir, ir ta pati nušauskinė, ten yra gražu, kas ko neužblokavo jinai, pasižiūrėkit. Pavyzdžiui, kai, kai atėjo tie reitingai ir nušauskas pakilo, tai ten buvo, oi, pralenkė grybauskaitę. Taip, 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 taip. Jisai ne tik tai reitingais pralenkė grybauskaitę. Jisai ir kitokiais dalykais, ką, ta prasme, priartėjo, yra labai artimas grybauskaitai.